Iškart prisipažinsiu, kad gimiau 85 metais. Tad per sausio 13 įvykius man buvo svarbiau įsikipti mamos sijoną, negu stovėti prie televizijos bokšto. Bet dabar sausio 13-oji Baltijos kelias man yra vienas svarbiausių dienų Lietuvos istorijoje. Tai dienos, kada mes parodėm savo vienybę. Tai dienos, kai Lietuva parodė savo kaip subrendusios tautos veidą. Yra tokia daina. Gimiau nei per anksti, nei per vėlai. O aš sakyčiau, kad aš gimiau per vėlai. Nes per savo 30-metį gyvenimo Lietuvoje taip ir nepamačiau tokios vieningos tautos. O ta vienybė taip reikalinga šiandien. Ta vienybė reikalinga šiandien todėl, kad lenkti nugarą 12 valandų prie ispaniškų pomidorų pasidarė garbingiau, negu lenkti nugarą 12 valandų per parą prie lietuviškos žemės. Nusilenkti prie lietuviškos žemės kartais pasidaro gėda. Norėtųsi, kad sausio 13 nebūtų įrašyta istorija. Norėtųsi, kad sausio 13 mes kiekvienas savo gyvenime kurtumėm šiandien. Kurtumėm tą vieningą Lietuvą. Nes ta vienybė šiandien galbūt yra daug reikalingesnė, negu buvo tada. Nepradėkim visko iš karto. Pradėkim mažais žingsneliais. Įsisekim, neužmirštuolė. Sausio 13-ąją. Ir svarbiausia, kuo arčiau širdies.